This conference will now be recorded. Labą dieną, mielieji. Šiandieną noriu Jums pristatyti ypatingą žmogų, moterį, kurią žaviuosi, mano brangią mokytoją ir bičiulę, Marianą Mikkelsen, aurosomos spalvų terapijos mokytoją, vieną iš pirmųjų pasaulyje ir aromaterapijos specialistę. Kartu su Mariana mes įrašėme interviu, susitikimą apie seminarą, kurį Mariana ves Lietuvoje, Kaune, Spalvotoje palėpėje. Šis seminaras vadinsis Gyvas energijos laukas ir spalvų bei eterinių aliejų žinia. Šis renginys vyks Liepos 31, rugpjūčio 1, 2, 3 dieną, 4 dienas iš eilės, ilgą savaitgalį Kaune. Tikriausiai apie Marianą jūs esate daug girdėję mano aurosomos seminaruose, čia aurosomos studentai, draugai ir ne tik, bet tiesiog labai džiaugiuosi, kad Mariana sutiko dalyvauti eteryje šioje laidoje, susitikime. Ir šiandieną aš iš karto atliksiu 2 vaidmenis. Aš užduosiu Marianai klausimus, kaip per interviu, ir kartu versiu jos atsakymus į lietuvių kalbą, galbūt ne visi suprantat angliškai, kad jūs galėtumėt labiau ją pažinti. So, dear Marian, I'm very happy to see you here on this stream. It's really incredible how much experience we have together, traveling around different countries, pioneering Aurosoma, and after all these adventures. And I'm very happy, looking forward to meet you soon in Lithuania again, where all our story started many years ago. So could you please introduce yourself? Thank you, Dalia, and thank you so much for inviting me. I look forward as well. Yeah, I've been a healer for more or less all my life, I was going to say. And so healing is from where I come. Aš kartu išversiu, ką Mariana sako. Aš paprašiau Marianos papasakoti apie save, prisistatyti. Ir pirmiausia, jis save apibūdina kaip gidūnę, hilerę. Būtent visa jos ezoterinė kelionė prasidėjo nuo gydymo. And the tools that I somehow have come to me naturally is colors. Colors is like a second language for me. I met Vicky Wall in Denmark in 87 and a door opened through that, Ir metodai, kuriuos Mariana naudojo savo gydymo darbe, tai yra spalvos. Ir Mariana 87 metais Kopenhagoj, Danijoj sutiko Vicky Wall, aurosomos įkūrėja, ir tas susitikimas atvėrė jai tarsi duris. And I actually call colors living consciousness, and essential oils, they are living messengers for me. So actually, Dalia was a big inspiration for me, joining the world of aromatherapy. Ir spalvas Mariana įvardina kaip gyvas energijas, ir eteriniai aliejai, jie yra tarsi žinios, informacijos perdavėjai. Ir sako, kad kažkuria prasme aš įkvėpiau ją šitam naujam žingsniui mūsų bendradarbiavime. Yeah, so I worked with and teach color therapy for many years, and for probably around 30, maybe 25 years ago, I met with essential oils, and somehow they were there, but maybe 15 years ago they really had a deeper impact on me.
Dirbdama dešimtmečius su spalvomis, Aurosoma Mariana be abejo pažino ir eterinius aliejus. Prieš 30-35 metus ji susipažino su aromaterapija, tačiau aromaterapija tapo labai rimta jos gyvenimo ir darbo dalimi maždaug prieš 15 metų atsirado šita gelmė. And maybe also I would like to say, when I work with colors, when I work with essential oils, for me the most important thing is how they can help people. That's my main reason for working with this, because when you see what happens when people breathe in colors, smell these incredible oils, that's the joy to see and experience how that can change people beyond words. Ir pagrindinis tikslas, kodėl Mariana naudoja spalvas ir eterinius aliejus savo darbe, tai tas efektas, kurį patiria žmonės, kuomet jie mato spalvas ir kuomet jie uosto eterinius aliejus, tai yra didelis džiaugsmas matyti tuos pokyčius ir transformacijas. Because that's my main focus, to open people and for them to find their own inner resources, and colors and essential oils can open that door, because that's what Spalvos really ir yeah. Spalvos ir eteriniai aliejai gali atverti žmogaus vidines duris, gali atverti žmogų. And then also I met my husband quite some years ago, 30 years ago, and he had a deep knowledge about the energy field or aura. So all this has become really very important for me as well, because when we get an understanding of the energy field, we can get a much deeper perspective in our own personal and spiritual development. Ir prieš daug metų Mariana sutiko savo dabartinį vyrą, Franką Lorenceną, garsų kompozitorių ir taip pat gidūną, kuris pasidalino savo žiniomis apie subtilę žmogaus anatomiją, apie subtiliuosius kūnus. Ir pažindami savo auros sluoksnius, visą savo, reiškia, subtilių kūnų sandarą, mes įgyjam daugelių žinių apie save, mes pradedam labiau suvokti save. So all this kind of these three how to say aspects away, like the colors, the essential oils, and in this context of the energy field, that's what I put together, and it really, it makes really, how to say, we know what colors and oils can do, but when we get a deeper understanding, and the understanding we get through specific exercises, because there's specific exercises related to every part of the aura. Taigi, šiame kurse, kurį Mariana ves Lietuvoje, mes naudosim 3 komponentus. Tai yra spalvos, aurosoma, aromaterapija, eteriniai aliejai ir žinios apie subtiliuosius kūnus. Mes atliksime tam tikrus pratimus, technikas, naudodami spalvas ir eterinius aliejus. Just as an example, what a strong, warm yellow color can do to our etheric aura, our life energy. And when we can work with specific exercises with this, and then we also apply an essential oil, maybe a citrus oil, together with it. That's where a deep healing actually can happen. Pavyzdžiui, geltona spalva labai giliai ir greitai veikia mūsų auros eterinį sluoksnį. Ir jeigu kartu su šilta geltona spalva mes dar panaudotume citrusinį eterinį aliejų, iš karto turėtume labai tokį apčiuopiamą rezultatą. Žmogus iš karto pajaučia skirtumą. And essential oils is incredible for our life energy. And our etheric energy, or our etheric part of the energy field, is really important that it's healthy, because without a strong etheric body, it's more difficult, to really work on a deeper level with these other more like astral and mental and spiritual levels.
Eteriniai aliejai turi tiesioginį sąryšį su mūsų eteriniu kūnu ir eterinio kūno gerbūvis, sveikata sukuria mūsų gerą būseną. Nesubalansavus šio kūno yra sunku sukurti harmoniją kituose mūsų subtiliuosiuose kūnuose, tokiuose kaip mentaliniam ir astraliniam kūne. Just imagine there is actually 4 parts of the etheric body you can work with. Įsivaizduokite, eteriniam kūne yra 4 atskiros dalys ir su šiom dalimis jūs galite dirbti, atlikti pratimus. And in the etheric body, there's specific streams or life streams like liver stream and other streams you can work with to support the life energy, both with essential oils and colors. Ir šiame eteriniame kūne yra gyvos energijos tokios tėkmės, pavyzdžiui, kepenų tėkmė, taigi naudodami spalvą ir eterinius aliejus mes galime įtakoti šitas energijos tėkmės. And for example, the astral aura, it is both our emotions and our feelings, and everyone has a lot of that. So the astral body is full of colors, so we can work with colors there, and both the colors and then together with these living essential oils, we can really find ways to on a deeper level healing emotional issues, which we all have. And what the essential oils is great is to open the flow where we somehow got stagnated in specific emotional state. That's where essential oils, I experienced that again and again, how the energy can move smoothly. And when the energy can move, we can work with the color and our awareness together with it. Kitas pavyzdys apie mūsų astralinę aurą, astralinį kūną, čia gyvena mūsų jausmai ir emocijos, taigi astralinis kūnas, jei galėtume matyti, jis yra labai spalvotas ir vėlgi, jei panaudojame eterinius aliejus, mes išlaisvinam energijos tėkmę ir visa tai gali labai giliai išgydyti užblokuotus jausmus, emocinės situacijas, taigi eteriniai aliejai, jie išlaisvina energijos tėkmę mūsų auros sluoksniuose. Because, we can maybe understand the anger we may have, or we can understand the emotions that we have. But the oils go beyond our understanding. It goes beyond the world, the word. Ir kartais būna taip, kad mes patys nesuprantam savo išgyvenimų, jausmų, bet eteriniai aliejai, jie veikia netgi tais atvejais, jie yra virš mūsų supratimo ribos, užtenka pasirinkti eterinį aliejų ir aliejus atveria kelią. Yeah, and that's where these oils are really powerful, I would say. And what I really experienced is that the essential oils, they can reconnect maybe some parts of ourselves we disconnected with, because they work on the nervous system. Ir dėl to eteriniai aliejai, jie yra tokie galingi. Eterinis aliejus gali padėti užmegzti ryšį su tam tikra mūsų dalimi, su kuria mes esame praradę ryšį. And Marian, may I ask about the idea of this program, Living Energy Field and Message of Colors and Essential Oils? Can you please tell a little bit about the different steps, chapters in these programs? I know that now we are going to invite people for chapter number 1. Ir dabar aš prašysiu Marianos pristatyti tiesiog šio mokymo esmę, idėją. Seminaras, kuris vyks Kaune Liepos pabaigoje ir rugpjūčio pradžioje, vadinasi Gyvas energijos laukas ir spalvų bei eterinių aliejų žinia. Ir tai bus pirma dalis. Ir dabar Mariana papasakos apie pilną šį mokymą. Thank you. Yeah. So the first part is about the etheric aura. And as I mentioned already, there are specific flows or streams in the etheric aura that we will work with, both with colors and specific essential oils. And of course, I will tell you about, you can call it the subtle anatomy of the etheric aura. So we will work with this about 4 days. And within this, it's also included the chakras, because chakras
important base for us to understand ourselves. Taigi pirma šio mokymo dalis, būtent tas seminaras, kuris vyks šią vasarą Kaune. Šiame mokymo kurse mes koncentruosimės ties eterinių auros sluoksnių, kalbėsime apie tas sroves, kurios teka per šį auros lauką, kalbėsim apie subtilę anatomiją, naudosim tam tikrus specifinius pratimus ir tam tikrus specifinius eterinius aliejus bei spalvas ir be abejo kalbėsim apie čakras, nes būtent čakros yra susiję su mūsų eteriniu kūnu. And my wish with this is that everyone will really experience, not only understand, but experience that essential oils really are here for us to, to heal. I mean, I made a whole teaching once with here in Denmark about the whole evolution of plants, and when you look into it, we've been together with plants on this planet for millions of years. So we can cooperate, they can cooperate, our biochemistry are cooperating with the essential oils chemistry. And that's what I really wish people to understand. Ir šiame kurse Mariana sudarys sąlygas kiekvienam dalyviui patirti šį procesą ir eterinius aliejus. Jinai yra vedus Kopenhagoj tokį specifinį aromaterapijos kursą apie žmones ir eterinius aliejus, kadangi žmonės ir eteriniai aliejai žemėje yra kartu daugybę milijonų metų. Ir kuomet mes uostome eterinį aliejų, mes atnaujinam tą bendradarbiavimą ir kartu aktyvuojam savo istorinę atmintį. Eterinių aliejų energija susijungia su mūsų biochemija. So from this course, from this first one, you will have different exercises that you can work with at home, both with oils and with colors. Very actually simple but very deep and practical exercises you can apply in your daily life in all these different situations that we meet when our life energy for some reason is depleted. Ir šiame kurse, kuomet mes koncentruosimės ties eterinių auros sluoksnių, bus daug praktinių pratimų, meditacijos metodų. Jūs išmoksite šiuos metodus ir galėsite praktikuoti savo gyvenime įvairiais atvejais pagal poreikį, kuomet jausite, kad toji energija yra kažkokia tai nusilpus arba blokuota. Marian, can you please tell more somehow how people can use these methods and meditations and exercises and knowledges? I can take, one example could be, for example, one can work with how you can work with, for example, the yellow color, how you can work with it through your spine, because the etheric energy tends to kind of often it kind of sits here like a block in your medulla area, in this lower area. So it can like move blocked etheric energy. That's one exercise. And when people have this, often they get headache, maybe they have difficulties to see clearly. It's very simple, but it's really how the whole etheric energy works. So you can use these exercises, or for example, the liver exercise. For example, there is a specific point, a liver point and a spleen point. So we can bring our awareness to these points, both with colors and apply essential oils there. For example, one friend of mine who was angry, Can I translate because it gets long and it's very important and I want people to understand. Mariana pasakoja apie pavyzdžius, kaip galima naudoti spalvas ir eterinius aliejus praktiškai. Pavyzdžiui, vienas iš pratimų, kurį mes darysim seminare, tai yra geltonos energijos kelimas per stuburo kanalą iki medulla oblongata pailgųjų smegenų. Čia labai dažnai būna energijos blokas ir šiuo atveju žmogus išgyvena galvos
galvos skausmus, migrenas. Taip kad šis pratimas padės išjudinti tą blokuotą energiją. Arba kitas pavyzdys yra tiesiog apie kepenų energijos tėkmę. Mūsų kūne yra kepenų ir blužnies taškai. Ir jeigu ant tų vietų užlašinsim eterinius aliejus, mes galim išjudinti vėlgi energiją tekančią per tuos organus. So, and there will be different exercises like this we will work with in the etheric body and on the first course, right? You want me to say more about this? Taigi mes tiesiog naudosim daug tokių praktinių pratimų ir pirmas mokymo modulis, kuris vyks šią vasarą, yra apie eterinį kūną. Ir dar Marijana trumpai papasakos apie kitus du modelius. Yes, can you please tell more about another modules courses? So the second one is about the astral body. So the astral body is our emotions and feelings. Ir antrasis mokymo modulis yra apie astralinį kūną, tai yra apie mūsų jausmus ir emocijas. And there we will also take or use, or how to say, the Aurosoma equilibrium, really to identify what is the specific emotion that each one, for example, in the group or the group that we gather, what is specific issues that they are dealing with. And through this, we will find also the specific colors and the specific essential oils we can work with somehow to transform it. Ir pavyzdžiui, vienas iš pratimų bus toksai, kad grupės dalyviai pasirinks Aurosomos ekvilibriumus, spalvotus buteliukus, kurie gali atspindėti tam tikrą emocinę problemą, iššūkį, kurį žmogus tiesiog išgyvena. Ir pagal tas pasirinktas spalvas Marijana rekomenduos spalvas ir eterinius aliejus, kurie padės susitvarkyti su tiesiog tais žmogaus išgyvenimais. And of course, I will speak about what are the specific colors in what we can call relating to specific emotions in the astral body, and how when we, for example, rejection. Everybody probably have experience in some time in their life about rejection that is related to our navel, our hara area. Ir pavyzdžiui, Marijana pasakos apie įvairias emocijas, išgyvenimus, sakysim, atstumimas. Tikriausiai kiekvienas žmogus gyvenime yra patyręs atstumimą ir Marijana papasakos visą efektą, kalbant apie subtilią anatomiją, kokį poveikį ši situacija duoda mūsų haros centrui. So let's say, of course, in Aurosoma, that's the color coral, or it could also be orange, but it's in this area. And there could be different oils that my experience, even though that can, they can work together with coral. One is sandalwood, because it's very anchoring. But one oil I really experienced, and maybe that's a surprise for others or for many, is turmeric. Turmeric is a great oil for healing, when we have experienced kind of being abused. Ir šiuo atveju kartu su spalva, pavyzdžiui, koralinės, oranžinės problemos, galima kartu naudoti ir eterinį aliejų, santalmedį, kuris yra labai žeminantis. Arba, pavyzdžiui, netikėtas sprendimas galėtų būti ciberžolė. Eterinis aliejus, kuris tiesiog irgi gali būti labai gydantis šiuo atveju. Because it's always, there's not just one color one oil, because it depends on the story around, for example, the feeling of rejection. And then we will find a specific oil that can support the specific person, because it's about resonance, essential oils are resonance. Ir kuomet mes tiesiog dirbsim su įvairiausiom emociniam temom, problemom, kiekvienai problemai gydyti galima bus surasti spalvą ir eterinį aliejų, kuris tiesiog rezonuoja su žmogumi. Pagal harmoninio rezonanso patikimo principą žmogus galės atrasti eterinį aliejų, kuris
padeda balansuoti tokią situaciją. And Marian, you promised to do Aurosoma color readings for all the participants on the course. It will happen on every level or just in some particular course? It will happen on every level, but I will just say that it will how to say, like the main message in the color, in this process, in this flow of color. Ir Mariana pažadėjo kiekviename modulyje, kiekvienam kurso dalyviui perskaityti buteliukus Aurosomai, tai vadinasi spalvų skaitimas. Įsivaizduojat, kokia tai yra patirtis gauti spalvų skaitimą iš vienos pirmųjų mokytojų Aurosomos. Bet Mariana tiesiog įsipareigojo perskaityti pagrindinę žinią, tiesiog kuri atsispindi jūsų spalvų pasirinkime. Okay, so we were talking about workshop number 1 and 2, and what about number 3? And number 3, it's about the mental and the spiritual level. And the mental, of course, I think many people experience the mentals as maybe our daily thoughts, our thought patterns. But in the mental field, in the aura, there is, like in the astral, there are different 2 levels. There's so to speak more our daily thought patterns, and then there is another level, call it the higher mental field, and there are really very deep meditations we can work with in this mental field, also points in this mental field. Aha. Ir aš paklausiau Marianos, kaip apie 3 modulį viso šito mokymo. 3 modulyje bus dėstoma informacija apie mentalinį ir dvasinį kūną. Kalbėdami apie mentalinį kūną, mes daugiau įsivaizduojam mūsų kasdienę tokią protinę veiklą, bet iš tiesų mentalinį kūną taip pat sudaro keletas dalių. Viena dalis tai yra mūsų kasdienis protas ir kita dalis yra mūsų aukščiausias protas, aukščiausias mentalas. Taip kad seminare bus meditacijos, kuomet mes galėsim tiesiog patirti tuos specialius taškus mentalinėme kūne. So the purpose here is really somehow to calm this busy mind, and we actually to find a possibility come into these deeper, mental impulses, because that's where the visions come, that's from where our intuition come, and that's my aim with this, and that's my experience that this is happening when we start to understand through the exercises, and both with colors and essential oils, actually what mental resources each one of us have. Ir tikslas viso šito darbo yra nuraminti tokį nuolat plepantį protą, naudodami spalvas ir eterinius aliejus, mes galim atverti savyje įžvalgas, gilų žinojimą, tiesiog visa tai vyksta tų pratimų metu. Because that's where our deeper beliefs or our deeper, qualities really can become aware, and then can flow to the heart in the astral field, Būtent šiame auros sluoksnyje, mentaliniame kūne gyvena mūsų giluminiai įsitikinimai, bet per proto triukšmą dažniausiai negali pasiekti mūsų sąmonės, ir pratimų pagalba su spalvom, eteriniais aliejais mes nuraminsim šį proto triukšmą, kad tas gilus žinojimas, įžvalgos galėtų pasireikšti per širdies balsą. So there will be specific green, and specific blue colors that we will apply together with the essential oils, for example. Taigi, pavyzdžiui, tame 3 kurse mes darysim tokius pratimus, kuomet specifinės žalios ir mėlynos spalvos bus naudojamos kartu su specifiniais eteriniais aliejais. And Marian, I have a question. What would be your recommendation? Does participant of the course should have basic education in Aurosoma, aromatherapy, or anyone is welcome? Aš klausiu Marianos, ką jinai galėtų pasakyti, ar seminaro dalyviams reikalingas toks pradinis, bazinis pasiruošimas Aurosomai, spalvų terapijai arba aromaterapijai, ar gali bet kas dalyvauti šiame mokymo kurse. It's open for everyone.
the main thing is that we're open for the transformative process that the colors and essential oils will bring. Ir Mariana sako, kad šis kursas mokymo yra atviras visiems, mes laukiam jūsų visų. Svarbiausia yra žmogaus atvirumas transformacijai, kuri, patikėkite, tikrai įvyks, tuomet, kai jūs pradėsite naudoti spalvas ir eterinius aliejus. Yeah, is that okay? Yeah, Marian. So, and what would you like? Maybe there is something specific. What would you like to say to Lithuanian auditorium? What I would like to say, maybe for when I speak about it, it can maybe sound a little bit how to put abstract, but it's not. It's very, very concrete to work with these exercises, and my experience is that through these exercises, people come to an understanding of themselves, and that's my focus. And it's not about how to say, that's my focus, because that's what the world needs, and that's what we all need, to find this core inside from where we can really rely on, and be centered in. Aš paklausiau, ką dar specifiško Mariana norėtų pasakyti Lietuvos auditorijai. Ir jis sako, galbūt iš to, ką mes dabar kalbam, atrodo, bet ta informacija tokia abstrakti, bet kursas jisai bus labai praktiškas. Tai bus praktinių metodų naudojimas, kurie sukurs tam tikrus įgūdžius. Ir tikslas yra atrasti savo vidinę šerdį, savo vidinę esmę, kadangi būtent to dabar labiausiai reikia šiuolaikiniam pasaulyje. And my main focus is always for people to find their own answers, and because we all need to find, through this core, we can find our own answers, Ir Mariana sako, kad jos fokusas yra tiesiog, kad kiekvienas žmogus rastų prieigą prie tos savo vidinės ašies, to vidinio centro. And of course, I look forward. It's 31 years ago I had my first time in Lithuania by Dalia, so it's really like a blessing, Ir Mariana sako, kad laukia susitikimo su jumis. Prieš 31 metus pirmą kartą aš pakviečiau Marianą atvažiuoti į Lietuvą ir tai buvo labai lemtingas susitikimas 1994 metais. Ji pirmą kartą atvažiavo į Lietuvą su spalvotais Aurosomos buteliukais ir mes pamatėm Aurosomos stebuklą. Tuomet taip pat buvo politinė suirutė, keitėsi santvarkos, valdžios, buvo neaišku, kokia bus ateitis. Ir tuo tokiu pilnu įtampos ir tokiu labai nespalvotų metu į Lietuvą atėjo Aurosoma. Paskui buvo ilga kelionė per Lietuvą, Latviją, Estiją, Rusiją iki pat centrinės Azijos. Taip kad iš tiesų bus toksai jubiliejus Marianos sugrįžimas į Lietuvą, nuo kur ir prasidėjo visa kelionė. I told the story that in 1994 you came to Lithuania first time, and in this time also it was political insecurity, changes, and it was really life was not colorful at all for us, but you brought this beauty of colors, and then somehow there was a revolution of colors. We moved through Lithuania, Latvia, you went to Estonia, Russia, up to Central Asia. So now it's time somehow to reconnect again. Yeah. Taigi, mielieji, iš tikrųjų aš labai noriu, kad jūs suprastumėt, į Lietuvą atvažiuoja istorinė asmenybė. Mes dar atrodom tokios nelabai senos, bet tai yra istorija, tai yra Aurosomos ir ezoterikos istorija Lietuvoje, mūsų šalyje. Ir Mariana atvažiuoja čia pat, beveik į mūsų namus, į Kauną, kad ir kur begyventumėt. Lietuva yra labai maža šalis ir tikrai nėra problemų atvažiuoti.
Patikėkite, tai yra retas atvejis. Aš pati savo žinias kaupiau po visą pasaulį. Kartais reikėdavo nuskristi toli visai kitą žemyną. Ir štai toks istorinis žmogus su unikalia mokymo programa atvažiuoja į Lietuvą. Taip kad labai kviečiu prisijungti. Seminaro programą galit skaityti mano Facebooko puslapyje. Taip pat galit parašyti asmeninę žinutę, elektroninio pašto adresą, aš jums atsiųsiu informaciją. Ir registracija prasidėjo, grupė pildosi. Dar kartą pakartosiu, Marianos Mikkelsen seminaras Gyvas energijos laukas ir spalvų bei eterinių aliejų žinia vyks šią vasarą Liepos 31 ir rugpjūčio 1, 2, 3 dieną. Užsiėmimai vyks Kaune spalvotoje palėpėje nuo 10 iki 18 valandos vakaro. Visa kita detalė informacija tiesiog galite sužinoti parašę ar paskambinę. Okay, Marian, thank you so much for this time and chance to see, to hear, to feel you. And I really hope that we will have a fantastic workshop in Kaunas again. I'm sure. Jeg elsker deg. Yeah, the same.